Sveiki, apžvelgiame savaitę Lietuvos Respublikos Seime, štai ką šį kartą jums parengėme. Seimo savaitėje matysite 32-asias įkūrimo metinės mini Lietuvos kariuomenės sausumos pajėgų krašto apsaugos savanorių pajėgos. Kariai savanoriai telkėsi ir tvirtėjo, kaip patikima jungiamoji grandis tarp pilietinės visuomenės ir kariuomenės. Pasirengimą NATO viršūnių susitikimui šių metų Liepą Vilniuje aptarę politikai siūlo prieš susitikimą į Seimą sukviesti ir visų aljanso valstybių parlamentų vadovus. Piliečių rengimą ginkluotam bei neginkluotam pilietiniam pasipriešinimui rezistencijai aptarę tarptautinio renginio Seime dalyviai atkreipia dėmesį ir į ukrainiečių patirtį. Negalinčius savo akimis išvysti karo Ukrainoje realybės, bent iš dalies prie to prisiliesti pakvietė tai išgyvenusieji ukrainiečių parengtos ir atvežtos parodos eksponatai iš Vyšgorodo rajono, Petrivcų vietos bendruomenės surinkti. Įvykių liudininkai prisimena 1991 metų sausio 8-ąją prosovietinių jėgų puolimą bei jų atrėmimą, pabrėžia žvalgybos reikšmę, analizuoja ar išmokome to meto pamokas. Šimtmečio jubiliejus parodą Seime Klaipėdos kraštas ir Lietuva lemtingieji 1923-ieji parengė Mažosios Lietuvos istorijos muziejus. Minėjome Lietuvos kariuomenės sausumos pajėgų krašto apsaugos savanorių pajėgų įkūrimo 32-asias metinės. Ta proga čia prie Seimo rūmų vyko ne tik iškilminga karių rikiuotė, bet ir ginkluotės bei technikos paroda. Savanoriškoji krašto apsauga atsirado iškart po 1991 sausio 13-osios, kai Lietuvos kariuomenė dar tik žengė pirmuosius žingsnius. Anot Seimo pirmininkės Viktorijos Čmilytės Nilsen, tuomet buvo lemtingų apsisprendimų metas, subūręs motyvuotų viskam pasiryžusių tėvynės gynėjų, savanorių brandulį, valstybės labui aktyviai veikiančių iki šioliai. Tai buvo galinga ir švari gaida, davusi toną formuotis visai krašto apsaugos sistemai, tokiai, kokią turime dabar, po daugiau kaip 30-mečių. Kariai savanoriai telkėsi ir tvirtėjo, kaip patikima jungiamoji grandis tarp pilietinės visuomenės ir kariuomenės. Džiugu, kad į savanorius visada būrėsi atsakingi, patriotiški žmonės, jaučiantis pareigą būti pasirengusiems savo šalies gynybai. Pasak renginio dalyvių, šiandien krašto apsaugos savanorių pajėgos yra stipri Lietuvos kariuomenės dalis. Krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas nebejoja ir šiandien savanoriai parodytų analogišką drąsą, kaip ir prieš 32 metus. Jūs, gerbiami savanoriai, per keletą paskutinių metų gavote progą taikos metu parodyti, ką gebate, ko išmokote, ko esate verti. Padėjote ir sveikatos apsaugos sistemai per COVID-ą. Padėjote ir vidaus reikalų sistemai, kartu su pasieniečiais, patruliuodami pasienyje, saugodami mūsų sienas. Tuo pačiu metu jums reikėjo vykdyti ir kovinį rengimą, rengtis šalies gynybai, kartu augdami ne tik kiekybiškai, bet ir kokybiškai. Dėkoju vadams už jūsų ryštą, linkiu iniciatyvos, kūrybiškumo. Turit puikius, unikalius vyrus ir moteris. Veskit juos, ruoškit juos, kad būtume pasiruošę savo krašto gynybai. Renginio metu įteikiamas atkurtas istorinis 14-ojo amžiaus kalavijas, išrinktai geriausiai 2022 metų savanorių pajėgų pėstininkų kuopai, prisikėlimo apygardos 6-osios rinktinės 604-ai kuopai, jos vadui kapitonui Tomui Bagvilui. Atminimo dovana perdodama 604-osios kuopos kuopininkui, štabo seržantui Andriui Žemaičiui. Dalyviai tylos minute pagerbė amžinybę išėjusių karių atminimą. Gėlės bus padėtos ant karių kapų.
Iš istorinės krašto apsaugos savanorių pajėgų patrankos iššaunamos pagarbos salvės. Savanoriškoji krašto apsaugos tarnyba buvo įkurta 1991 m. sausio 17 dieną po Sovietų Sąjungos bandymo ginkluotą jėgą nuversti teisėtą Lietuvos valdžią. Šiuo metu pajėgose tarnauja 5600 karių savanorių. Pagal kario savanorio sutartį savanoriškai įsipareigojusių karo prievalininkų atliekančių nenuolatinę karo tarnybą. Priešintis agresijai ir okupacijai turi būti pasiryžęs kiekvienas pilietis, nepriklausomai nuo amžiaus ir gyvenamosios vietos, visos civilinės valstybės ir savivaldybių institucijos ir įstaigos, ūkio subjektai, visuomenė, piliečių bendrijos ir organizacijos. Tai dar kartą akcentavo ir piliečių rengimą ginkluotam bei neginkluotam pilietiniam pasipriešinimui rezistencijai aptarė tarptautinio renginio Seime dalyviai. Įtraukti kuo platesnius visuomenės sluoksnius į valstybės saugumą ir gynybą, sukurti tinkamus bendradarbiavimo ryšius tarp visuomenės ir karinių struktūrų. Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko Lauryno Kasčiūno teigimu, pernai Liepos mėnesį pasirašytame politinių partijų susitarime dėl gynybos ir nacionalinio saugumo numatytas piliečių rengimo ginkluotam ir neginkluotam pilietiniam pasipriešinimui rezistencijai stiprinimas. Valstybės gynyba yra ne tik kariuomenės, bet visos visuomenės reikalas. Rezistencijos kursai, pasirengimas rezistencijai, viena iš krypčių, kurią mes turim judėti tam, kad įtraukti labiau visuomenę į valstybės saugumo ir gynybos architektūrą. Yra kursai rezistencijai, kurios organizavę ir parengė yra specialios operacijų pajėgos Lietuvos, taip pat tas vyksta Šaulių sąjungoje, tas vyksta krašto saugos savanoriškose pajėgose. Bet klausimas, kiek tai yra strategiškai integruota į mūsų visą gynybos planų architektūrą. Tai mes norim, kad tas integracija atsirastų. Dalyviams svarbi ukrainiečių patirtis organizuojant ir koordinuojant Ukrainos pilietinį pasipriešinimą rezistenciją. Tas poligonas viso bandymų įtraukti visuomenę į rezistenciją. Problema yra tame, kad įstatymas, kurie jie specialų buvo sukūrę dėl rezistencijos, jis atsirado sausio pirmą dieną praeitų metų. Tai pasirengti jie turėjo vieną mėnesį 24 dienas, po to prasidėjo karas. Ir vis tiek, kaip mes matom, bent jau Chersono regione, efektas rezistencijos davė savo, patikėkit, davė savo, nei leido įtvirtinti okupacinės valdžios ir turėjo tikrai pozityvų vaidmenį. Jeigu būtų turėję 5 metus ukrainiečiai, jeigu turėję būtų 10 metų, būtume matę dar kitokį vaizdą ir paveikslą. Pernai gegužę Seimas patvirtino Lietuvos piliečių rengimo pilietiniam pasipriešinimui strategiją, kurioje numatyta, kad pilietinis pasipriešinimas yra svarbiausio Lietuvos gynybos principo visuotinės gynybos dalis. Anot Lauryno Kasčiūno, mūsų įstatyminė bazė šiuo metu pakankama, jeigu prireiktų, reikalingi įstatymai būtų priimti. Tiesa, komiteto pirmininko manimu būtina paskirti ne tik instituciją ar organizaciją atsakingą už rezistencijos organizavimą, bet ir tuo besirūpinantį krašto apsaugos viceministra. Lietuvai rengiantis NATO viršūnių susitikimui šių metų Liepos 11-12 dienomis vyksančiam Vilniuje į diskusiją susirinkę politikai, ekspertai aptarė iššūkius ir galimybės Lietuvai. Svarstoma prieš NATO viršūnių susitikimą į Vilnių kviesti parlamentų vadovus. Seimas turi žinoma savo vaidmenį keliose aspektuose. Visų pirma, mes galime kaip parlamentarai ir aš pati kaip pirmininkė ketinu maksimaliai daug energijos skirti tokiai diplomatijai, tai yra ryšiams su mūsų kolegomis, su kolegomis iš kitų parlamentų, ypatingai iš didžiųjų šalių. Tikiuosi, kad bus proga ir pakviesti į Vilnių ir į Seimą organizuoti susitikimą su mūsų sąjungininkų partnerių atstovų. Ir tikrai nereikėtų nuvertinti parlamentinio dėmens, nors, žinoma, esminį vaidmenį ir rengiant samitą, ir jame dalyvaujant, na, jis tenka vyriausybėms, prezidentams, tačiau parlamentai formuodami, na, tokią žinią ir, na, aš sakyčiau, akcentuodami, tarkime, Ukrainos narystės, NATO svarba turi labai didelį vaidmenį. Pasak Seimo pirmininkės, tokie parlamentinio formato renginiai padėtų sustiprinti žinią dėl Ukrainos narystės NATO, o Vilniuje gali būti organizuojamas ir visų Aljanso šalių parlamentų vadovų ir delegacijų susitikimas.
galėtume organizuoti susitikimą su ar tai Bukarešto devintuko šalių parlamentų pirmininkais ir užsienio reikalų komitetų bei nacionalinio saugumo ir gynybos komitetų pirmininkais. Tai yra vienas formatas, taip pat svarstome taip pat galimybę tokį platesnį formatą, tai yra kviesti visų NATO valstybių parlamentų pirmininkų delegacijas atvykti į Vilnių prieš summitą. Premjerė Ingrida Šimonytė sako, kad NATO viršūnių susitikimą rengianti Lietuva sieks optimalaus rezultato dėl Ukrainos, kurį konkrečiai dar sudėtingai vardinti vykstant aljanso partnerių diskusijoms. NATO juk yra 30 valstybių aljansas. Galutinis rezultatas yra labai aiškus. Niekas negali uždrausti Ukrainai tapti NATO nare, jeigu pati Ukraina to nori. Tai yra valstybės suverenus apsisprendimas. NATO yra aljansas, kuris išpažįsta atvirų durų politiką, nors istorijoje yra buvę įvairių slystelėjimų, kurie dabar brangiai kainuoja, bet dienų gale Ukrainos noras tapti NATO nare turi būti gerbiamas ir jeigu valstybė to siekia, valstybė turi turėti galimybę tai pasiekti. Kokiais žingsniais ten nukeliauti, tai čia netoks paprastas atsakymas, kadangi tam reikia sutarimo visų aljanso partnerių. Seimo delegacijos NATO parlamentinėje asamblėjoje pirmininkas Audronius Ažubalius atkreipė dėmesį ir į pranešimus, kurie esą prablaivino politikų entuziazmą, nes mes, kaip aljanso nariai, patys esą dar turime daug ką nuveikti gynybos karinės industrijos srityje. Per politinį sambūrį mūsų sąjungininkų mes pasieksime geriausių rezultatų. Tai pirmiausia, mes turim telkti tuos sąjungininkus, o telkti reikia kalbant politiškai, o ne tik rengiant prieimimus arba diplomatiškai sakant. Žinot, aš šeimininkas, man nepatogu užimti vieną ar kitą pusę, čia jūs diskutuokit be manęs. Ne, mes turim telkti sąjungininkus ir atvirai kalbėti, ko Lietuva nori. Nes Lietuva yra štai čia pakrašty, pafrontėje. Lietuva nori labai vieningo politinio sprendimo, vienokia ar kitokia forma inkorporuojant Ukrainą į NATO, priimant labai rimtus sprendimus dėl karinės industrijos vystimo ir valstybinių užsakymų kariniams gamykloms, nes kol to nėra, gamyklos sako, palaukite. Štai jūs dabar ateinat ir sakot, mums reikia tiek tokių ginklų. O jeigu rytoj karas baigėsi Ukrainoje, ką mes tada darysime? Investavę pinigus į gamybos linijas, mes ką, sustabdysim jas, išmontuosim? Ne, jūs mums duokite garantijas, kaip duodavot kažkada, taip vadinamo šalto karo metais. Tai štai va, ką reikia pasiekti, kad valstybės narės rimtai pasakytų, taip, mums reikės 10 metų, 10 tūkstančių tankų, 10 tūkstančių lėktuvų. Tada verslas susikuria. Užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis pabrėžė, susitikimo sėkmės raktas yra vienybė. Pirmą kartą matau visus pagrindinius žaidėjus ar veikėjus, kurie gali nulemti bendalinai NATO viršūnių susitikimo Vilniuje sėkmės susėdusius už vieno bendro stalo. Tai, kad tai vyko, jau labai gerai. Pagrindinis tikslas yra sunkiausias tikslas, tai yra Ukrainos narystė NATO. Sunkiausiai pasiekiamas, tačiau mes, jeigu jį pasieksime, visi kiti tikslai yra antrailiai. Žinoma, tai vadinamų Madrido NATO sprendimų įtvirtinimas, tai yra tai, ką ten sutarėm, kad būtų įgyvendinta. Bet dėl sunkių dalykų sutarėm, pavyzdžiui, tų brigadų buvimas Baltijos šalyse. Mums reikia padaryti viską, kad ne tik vokiečiai, kanadiečiai, britai, kurie kitose Baltijos šalyse. Mes visi sugebėtume tas brigadas priimti ir jos čia galėtų būti. Buvo įvardintas dar vienas tikslas – oro gynyba. Matome, kas vyksta Ukraina, kaip tos beprotiškos raketos nužudo civilius. Mes neturime kaip nuo jų apsiginti šiandien. Tai turime daryti viską. Tai yra labai brangios gynybos sistemos. Mes turim padaryti viską, kad jos čia atsistotų. Parlamentaras įspėja, kad artėja 2024 metų rinkimai Jungtinėse Amerikos valstijose, o juk nuo naujojo prezidento sprendimų, esą 70-80% priklausys NATO sprendimai, nes ši politinė galia tiek finansuoja patį NATO.
Prieš 32 metus 1991 sausio 8 dieną, prisidengusi kainų pakėlimu, prosovietiškai nusiteikusi minė, protestuodama prieš atkurtą Lietuvos nepriklausomybę, pabandė veržtis į Lietuvos Respublikos aukščiausiosios tarybos rūmus ir nuversti teisėtai išrinktą Lietuvos valstybės valdžią. Parlamento gynėjai įsiveržėlius išstūmė. Šie įvykiai analizuojami ir šiandien plačiau reportaže. Įvykių liudininkai prisimena prosovietinės organizacijos Jedinstvo rėmėjai, puolė parlamento pastatą, prasibrovė į pirmą aukštą, tačiau apsaugos darbuotojai vandens čiurkšlėmis iš gaisrinių žarnų nustūmė juos atgal. Buvęs specialiųjų operacijų pajėgų vadas pulkininkas Saulius Guzevičius pabrėžė, veržimasis į parlamento rūmų sausio 8-ąją nebuvo atsitiktinis veiksmas ar tiesiog reakcija į pakeltas kainas. Tai buvo Sovietinės imperijos plano dalis. Mes buvome įspėti kaip minimum prieš dieną, kad tai įvyks. Tikrai ir buvo pakeltas parengties lygis ir sustiprinti budėjimai, todėl mes čia buvom laiku. Krašto apsaugos departamentas ir aukščiausios tarybos apsaugos skyrius buvo laiku ir už tai išlaikė tas tris lemtingas valandas, kol galų gale vidaus reikalų ministerija apsisprendė su kuria pusėje. Mes pasimokėm iš sausio 8-osios. Jūs matėt stovinčius pareigūnus, kurie neturi nei specialių skydų, nei kažkokių kitų apsaugos priemonių kaip šalmų. Šiai dienai mes turim visą viešojo saugumo tarnybą, kuri ir skirta tokiem dalykam, kuri yra sudėtinė Europos žandarų pajėgų dalis ir dalyvauja įvairiose misijose, semiasi patirties iš jų ir kuri yra specializuota būtent atremti tokias provokacijas. Svarbu labai, kad būtų tinkamai ir laiku priimti sprendimai. Tai yra, kad mes apsaugotume savo sprendimų priėmimo procesą. Bet mes šiai dienai turime kariuomenėje strateginės komunikacijos departamentą, kurio ir yra pagrindinė užduotis. Tai yra atremti priešišką propagandą ir apsaugoti mūsų sprendimo priėmimo procesą. Ir aišku, dar viena išmokta pamoka, tada 91 metais, tai buvo ketvirtojo būrio įkūrimas, aukščiausios tarybos apsaugos skyriui, kuris ir buvo numatytas tokiem netikėtiem atvejam, netikėtom provokacijom, iš kurio vėliau išsivystė ir specialių operacijų pajėgos kariuomenės. Ano meto politinė situacija prisimindamas signataras Aleksandras Abišala pastebi, nors sąjūdis tapo valdžia, bet be savo sienų kontrolės susidėtimą kariuomenį Lietuvoje, su visa energetika geležinkeliais visiškai integruotais į Sovietiją, didžioji dalis pramonės taip pat valdoma iš Maskvos. Tuomečiai vakarų lyderiai ir oficialiai ir neformaliuose formatuose spaudė Lietuvos naująją valdžią nepakenkti Gorbačiovui. Kolis su Mitteranu siūlė 10 metų lukterti. Nors atrodė, kad moratoriumo kovo 11 aktų veikimui paskelbimas ir deklaruota pradžia su derybų su Sovietų Sąjunga galėjo duoti nu, ne tik atokvėpį, bet ir galimybę kažkaip susišnekėti, buvo tokia nedidelė viltis, labai, labai greitai pasibaigė turbūt apie kokį lapkričio pradžią, o jau gruodžio mėnesį buvo akivaizdu, kad ginklostas atakos neišvengsim. Ir sausio 8, žinoma, buvo tik tai nedidelė dalis ir tik tai pretekstas panaudoti karinę jėgą naktį į sausio 13. Renginio Seime dalyviai pasakojo, kaip buvo gaunama informacija, bei sužinotas 91 sausio 8 dienos mitingo pagrindinis tikslas – įsiveržti į parlamentą, nuversti esamą valdžią ir sulaukti į Vilnių įvedamų Sovietinės armijos karinių pajėgų. Mes praktiškai nieko nebūtume galėję padaryti, kas liečia informacijos rinkimą, jeigu ne visuomenė. Sąjūdžio žmonės veikia, be abejo, jie perduoda informaciją ir mūsų tarnybai. Bet skirtingai tas dalykas, kad mūsų ypač domino šiaurės miestelis, tai yra karinis dalinys. Nes ten aktyviai veikia žvalgyba, kontražvalgyba. O šitai vietoj be abejo jau reikėjo turėti ryšį ir žmogų, kuris ten yra viduje. Reikia dar suprasti, kad veikia KGB su savo visais padaliniais, tai ir politinė žvalgyba, šifravimo tarnyba, sekimo tarnyba, taip pat vyriausybinės ryšys kontroliuojamas jų buvo ir be abejo labai aktyviai pradėjo veikti jų agentūra, kas liečia disinformacijos skleidimas, vyko mūsų pareigūnų juodinimas, stengiamasi buvo infiltruoti į tarnybas savų žmonių.
Tuo metu labai pagausėjo gaminamų dokumentų, taip vadinamos priedangos dokumentų. Tai yra saugumo tarnybos žmonės turėdavo VRM pažymėjimus, kitų institucijų, kad dėka tų prisistatant pateikiant pažymėjimą, kad pakalbinti ir gauti informaciją. Todėl visose šitose srityse mums dirbant reikėjo laikytis atitinkamų reikalavimų, kas liečia apsisaugoti. Dar vienas dalykas, kad informaciją, kai gaudom, buvo pas mus analitinė grupė, kuri jinai patekdavo. Iš bendro kiekio gautos informacijos pagal sritis toliau buvo modeliuojama ir numatoma, kas gali atsitikti, ir plius poreikis būdavo papildyti tą informaciją. Svarstydami, ar išmokome 91 sausio 8 pamokas, dalyviai akcentuoja gebėjimą bendradarbiauti, veikti kartu, girdėti vienas kitą ir derinti savalaikius veiksmus, kai jie yra reikalingi. Mes iš tų sausio įvykių, 91 visų sausio įvykių, turėtume šiandien mokytis kurt pasitikėjimo ryšius, bendradarbiavimo ryšius. Tuo metu žmonės suėję iš tikrųjų gyveno bendrom idėjom. Lietuvos nepriklausomybė rūpėjo visiems, bet kilo daug psichologinių įtampų, skirtingų patirčių žmonės. Pats laikas labai įtemptas, daug nemiegotų naktų ir tie žmonės pradeda nebesusikalbėti, nebederinti, nebekoordinuoti savo veiksmų. Ir tuo nepasitikėjimu naudojasi svetimos jėgos. Tai aš manau, kad ir šiandien mes, na pavyzdžiui, neturėtume matyti tokių scenų, kai viešai diskutuoja dėl užsienio politikos ar valstybės reikalų prezidentas ir jo paskirtas ministras, ar ne, kad jie nesugeba suderinti pozicijų ir veikti kartu Lietuvos labui. Tokių dalykų neturėtų būti civilizuotoj valstybėje. Ir mes turėtume iš tų sausio pamokų mokytis ir politikų, ir visuomenės ryšių. Pasimokyti tikrai turim ko ir labai daug, ir tiesiog kaip kurių dalykų nekartoti, o kai kuriuos kartoti ir su dvigubu intensyvumu. Tai tą kalbėjo ir žurnalistai, ir kiti pareigūnai apie labai paprastus dalykus. Tai pirmiausia, analizuoti visuomenę informaciją, daryti vertinimus išvazas ne iš siauro rato trumpųjų žinių, bet matyti pasaulį biskį platesniu, negu tos dienos įvykius laikraštis aprašo. Tai tuo metu ir susitelkimas buvo toksai, ir analizė, vienas su kitu žmonės dalinos informacijom, analizavo ir darė išvadas apie vyriausybės darbus. Tai prieš priimant kokius nors skausdesnius visuomeniai sprendimus, reikia iš anksto informuoti ir apie įvairius kompensavimo mechanizmus, galimybės sušvelninti tuos smūgius, kad tie sprendimai yra neišvengiami, vis tiek juos reikia priimti, bet kad žmonės būtų ne tik psichologiškai, bet ir techniškai pasiruošę, kai ateis ta diena, kai jau taip atsitiks, kad jis žinotų, ką jam reikia daryti ir kaip jau gyvenimas taip smarkiai nesuprastės, nes jis turi galimybių jį pasilengvinti. Ir vyriausybė tas galimybę suteikia. Tai vat, ta patirtis su kainų pakelimu yra toks labai iliustratyvus pavyzdys, kai buvo priimtas sprendimas, o po to jau kažkas kažką aiškins. Tai priešas tuo nežinojimu ir nepasiruošimu naudojosi. Renginio dalyviai akcentuoja slaptųjų tarnybų darbą, patikimą ir laiku suteikiamą informaciją ypač tiems žmonėms, kurie priima sprendimus, bei žinoma visuomeniai. Negalinčius savo akimis išvysti karo Ukrainoje realybės bent iš dalies prie to prisiliesti pakvietė tai išgyvenę. Ukrainiečių parengtos ir atvežtos parodos eksponatai iš Vyšgorodo rajono, Petrivcų vietos bendruomenės surinkti. Bendruomenė priešinosi rusų įsibrovėliams nuo pat vasario 24-osios iki kovo 31-osios, iki Rusijos pajėgų išstumimo iš Kyjivo regiono. Коли почалася війна, в пів шостої ранку мені зателефонувала моя колега, яка живе... Пірма каро діяна пусі шешу ріто ман паскаміно колеге, курі гівяно прі каріньо падаліньо, куріс було субомбардуотас. Ї жіною, кад просидєю карас, ї ман лєпє рінгтис дайктус, аж було су двіє мажамячі свійкис. І коли я повернулася додому, через... Гріжу намо по пусантро мінесу. Щуас дайктус дабар йов парадос експонатус радо карівій мусу деокупуотуасе районо містелюсе.
Коли я їх бачила, коли я їх трогала, були мурашки по кожі і я плакала. Kai mačiau ir liečiau šiuos daiktus, man bėgo šiurpuliai per visą kūną ir aš verkiau. Tai yra būties daiktai, uniformos, rusų karių, kai kurias uniformas nuiminėjo nuo jau mirusių kūnų, taip pat daiktai iš sraigtasparnio kilusio iš mūsų vandens saugyklos. І тоді я зрозуміла, що це повинен побачити весь світ. І тоді супротив, що весь pasaulis turi pamatyti tuos daiktus, nes jeigu mane tai pakeitė visam gyvenimui, nes nebesu tokia, kaip buvau anksčiau, tai turi patirti žmonės ir iš kitų valstybių. Šiame regione Rusijos kariai įvykdė daugybę karo nusikaltimų ir nusikaltimų prieš civilius gyventojus. Specialios tarptautinių ekspertų grupės, įskaitant ir ekspertus iš Lietuvos, dokumentavo šiuos nusikaltimus. Petrivcų vietos bendruomenė buvo šių nusikaltimų liudininkai. Daugelis iš jų tapo nusikaltimų aukomis. Viena vertus, tai yra artefaktai, eksponatai, tiesiog rusų ginkluotės dalių, ekipuotės dalių, net ir vėlgi salvinių sistemų, raketų dalys, tokie na, įdomus nemačiusiems to žmonėm eksponatai. Kita vertus, tai yra virtualios realybės akiniai, portalai, kurių pagalba gali atsidurti na, sugriautose teritorijose, pasidairyti ant sugriauto tilto, namai, kuriuos pataikė aviacinės bombos, kiti dalykai, kur na, šiaip žmogus nepapuls, nepažiūrės, o čia labai realiai virtualios realybės pagalba galima prie to na, pačiupinėti, prie to prisiliesti. Kijevo regiono savivaldos administracijos specialistai iš daugybės jų įrašytos vaizdo medžiagos iš karo nusikaltimo zonos Kijevo regione epizodų parengė virtualios realybės parodą. Ji sudaro galimybę kiekvienam nebejingam tam, kas vyksta, pažvelgti į rusų okupantų daromus karo nusikaltimus. Seimas 2023 yra paskelbęs Klaipėdos krašto metais. Būtent prieš 100 metų, 1923, įvyko Klaipėdos krašto sukilimas, po kurio Klaipėda buvo prijungta prie Lietuvos. Paroda Seime Klaipėdos kraštas ir Lietuva lemtingieji 1923 parengė Mažosios Lietuvos istorijos muziejus. Dokumentai, fotografijos, atsiminimų ištraukos, pranešimai ir komentarai spaudoje nuosekliai atskleidžia to meto įvykius. Didelė dalis skirta istorinėms asmenybėms. Šis įvykis neabejotinai yra vienas iš reikšmingiausių Lietuvos kaip nepriklausomos, jūrinės, ekonomiškai savarankiškos valstybės raidos etapų. Šis įvykis taip pat labai praturtino Lietuvos kultūrą ir davė naują postumį formuojantis mūsų identitetui. Žinot, tas pavadinimas, prijungimas mane visą laiką labai nervino. Todėl, kad tai yra didelė neteisybė. Ir pasakysiu, kodėl. 1923 metais pulkininkas Lanskoronskis grįžo iš Klaipėdos palei Nemuną ir juos naktis užklupo prie vieno namo tokio pas tą mažlietuvį. Ir užėjo žmonės, pasiūlė vakarienės ir sako, dėdė, ar džiaugiesi dabar būdamas Lietuvoj? Ir ta žmogus sako, ką, čia jūs Lietuva? Surusėję, sulenkėję, tapatybę praradę. Vat mes esam. Tikroji Lietuva. Ir jie buvo teisūs. Todėl, kad 19 amžiui lietuviškai laisvai kalbėti ir rašyti buvo galima mažoji Lietuvoj. Donelaitis metus parašė Tolminkėmėje, mažoji Lietuvoj. Ir kultūriškai šitas kraštas gerokai pranoko didžią Lietuvą. Ir čia tų anekdotų galima papasakoti labai daug. Parodoje 17 pasakojimų panaudota apie 100 fotografijų, 50 dokumentų iš įvairių archyvų ir muziejų rinkinių, Lietuvos centrinio valstybės archyvo, Kėdainių krašto, Šiaulių aušros, Vytauto didžiojo karo, Mažosios Lietuvos istorijos muziejų ir privačių rinkinių. Šimtmetis leido istorikam labai giliai ir labai atsakingai vis tik tai įvertinti tą laikotarpį. Pirma tezė yra tokia, niekas neprasidėjo tik 23 metais. Mes kalbame apie Lietuvos modernios valstybės formavimąsi, žiauriai sudėtingom sąlygom, kalbu apie 18-19 metus. Dėlėdom.
Išgirsti, kaip skamba mažosios Lietuvos bažnyčių varpai, žiūrovai turi galimybę pasiklausę vienos iš muzikinių kompozicijų. Specialią programą parengę Klaipėdos krašto gyventojai atvežė į Seimą, kad kartu pasidžiaugtų gražiu jubiliejumi. Tu paklausy, kaip neža smėlį, tu pažiūrėk, žolė užėlė vaiko žaislai. Klaipėdos krašto prijungimo prie Lietuvos šimtosioms metinėms skirtą koncertą parengė Klaipėdos Jeronimo Kačinsko muzikos mokykla bei Klaipėdos trečiojo amžiaus universiteto ansamblis Jūrainė. Tokia buvo savaitė Lietuvos Respublikos Seime. Anot čia vykusių renginių dalyvių, kiekvieno žmogaus sieloje yra mažytis jo tautos portretas. Sėkmingos savaitės, sudiev.